Labas rytas, Andriu. Labas rytas, Giedrius. Gal mes turim prisistatyti ir viens kitam, ir tiems, kas mus stebi. Aš esu Giedrė Steikūnaitė, Palestina LT bendrai kūrėja. Aš esu Andrius Mažeika, Palestina LT bendrai kūrėjas. Nu, matai, mes abu bendrai kūrėjai. Štai susitikom pakalbėti, Andriu, apie Egiptą, ar ne? Nes tu taip staigiai išvažiavai, paskui Taip. staigiai grįžai ir atrodo prasminga truputėlį pasidaryti tokį debrief, ar ne? Jo, būtinai, nes manau, kad žmonėm yra daug klausimų, kas ten vyko ir kas ten neįvyko, kodėl įvyko ar neįvyko. Tai vad būtent tai dabar ir apžvelgsime. Tai nuo to ir pradedam. Trumpai, Andriau, ar gali papasakot, kas yra tas pasaulinis žygis į Gazą ir kodėl tu būtent nusprendei jame dalyvauti? Pasaulinis žygis į Gazą yra tikslas kažkaip atkreipti pasaulio dėmesį ir nutraukti Gazos blokadą ir ten vykdomą, Izraelio ten vykdomą genocidą. Tai yra tuo pačiu tąsa to, ką darė Greta Thunberg su Freedom Flotilla, su laivu Medlin, kai jie plaukė į Gazą ir buvo Izraelio nelegaliai suimti tarptautiniuose vandenyse. Tai tikslas buvo pratest šią kryptim spaudimą ir ne tik tai užsiimdinėt, nežinau, protestais, vėliavų laikymais gatvėse, kurie jau matom 20 mėnesių, kad kaip ir netneša norimo efekto, nes genocidas ir toliau tęsiamas ir ne tik genocidas, bet dabar dar ir Gazos gyventojai yra marinami badu ir po to šaudomi tose vietose, kai jie ateina pasiimti maisto. Tai March to Gaza ir buvo tikslas šitą visą nutraukti ir mobilizuoti kuo daugiau žmonių. Ir tas, manau, pavyko, nes į Egiptą suskrido apie 4000 eisenos dalyvių, o toliau jau papasakosim, kaip sekės toliau. O kodėl būtent tu nusprendei jame dalyvauti? Kodėl tu manai, kad tau reikėjo tenais nuvažiuoti? Mm, todėl, kad Todėl, kad jau ilgai su Palestinos tema užsiimu nuo 2018 ir vėlgi ir organizavau protestus, ir dalyvavau protestuose, ir visokiais kitais būdais, visais įmanomais būdais bandau kažkaip Palestinos temą į Lietuvą atnešti ir atmerkti lietuvių akis šituo klausimu. Ir kas atrodo, tas kažkoks lūžis jau vyksta, ar netgi yra įvykęs, ypač tam tikrose grupėse žmonių. Ir buvimas ten tiesiog buvo daugiau gal simbolinis, nes aš galėsiu apie tai daugiau prasiplės, ko aš ten tikėjausi ar nesitikėjau, bet tiesiog žinojau, kad turiu ten būti tarp visų šitų žmonių ir visų pirma, gal netgi svarbiausias elementas, man atrodo, viso šito žygio. Mano akimis, tai parodyti palestiniečiam, kad yra kam rūpi, kad mes ne tik tai saugiai galim išeiti į gatves ir pamojuoti vėliavėlę kur nors ten Europos gatvėse, nors ir tas jau darosi visiškai nesaugu, tarkim, žiūrint į tai, kaip Vokietija susidoroja su Mm. Palestinos aktyvistais, ta prasme, kaip jie yra mušami, areštuojami ir taip toliau, vien už tai, kad yra su kufija. Tai buvo tikslas jo, būti tenai ir tuo pačiu, nežinau, pasakyti savo ir kažkada ateityje, kad tikrai padariau viską, ką galėjau, kad sustabdyti šitą baisiausią mūsų amžiaus nusikaltimą. Mhm. Gerai, tai tada pradedam gal nuo tos kelionės, kad būtų viskas labai aišku, taip praktiškom detalėm, ar ne? Taip. Kadangi žygis buvo planuojamas jau kurį laiką ir mes apie jį, kaip ir kiti žmonės, irgi žinojom jau apie kurį laiką, bet tu visus rakandžiukus susikroviai per 15 minučių ir išlėkiai į oro uostą. Tada atskridai į Kairą ir Taip. kas vyko po to? Nes atskridai, kaip supratau, su pakankamai didelėm viltim, ar ne, su lūkesčiais. Ar gali papasakot va taip va pakopomis, etapais, kaip viskas vyko jau tenais būnant? Taip, kaip gal pradėsiu dar truputį nuo to, kodėl ten tas 15 minučių, nes žinojau apie March to Gaza pakankamai anksti, galbūt netgi daug anksčiau negu kiti žmonės iš visokių kontaktų, kurie tenai jau buvo nusprendę anksčiau dalyvauti, tada domėjausi, kokia yra realistiška galimybė, ką mes ten realiai galim pasiekti, žinodamas Egipto kontekstą, apie kurį irgi galėsiu daugiau papasakot. Ir ten skridau vis tik tai neturėdamas, iš tikrųjų turėdamas absoliutų nulį vilties, kad mes Gazos sieną pasieksim.
E, Mhm. Aš kuo labiau tikėjausi, tai kad mes būsim kolektyviai, vienoje dideliai grupiai kažkur sulaikyti ir ta prasme pasaulį galėsim parodyti, kad va, mes čia tie 4000 susirinkom. Ir mūsų neprileido, dėl tų priežastys gali būti ten įvairios, bet visi žinom, kad Egiptas nėra iš tikrųjų visiškai nepriklausoma valstybė, o tai yra karinė diktatūra ir antra po Izraelio pagal karinės pagalbos gavimą pasaulyje, ta prasme čia iki Ukrainos karo pradžios. E, Tai Mhm. nusileidau į Egiptą realiai tą pačią dieną, kai jau turėjo prasidėti eitynės. Ten atsiradau 3 ryto, pamiegojau kelias valandas ir tuomet laukiam informacijos, kokie bus tolimesni veiksmai. Turėjo būti paskelbtas susirinkimo punktas, iš kurio mes jau judėsim link to startinio taško, tai yra El Ariš miesto, kuris yra Sinajaus pusiasalyje ir tai jau yra iš esmės Uf. karinė zona. Tai vat ir nuo šitos vietos viskas pradėjo eiti kažkaip keistesnė linkme. Informacija apie išeimą vėlavo, turėjom gauti tą starto informaciją jau 8 ryto, po to pusę 11 ryto, po to dar 12 valandą mes nežinojom kur ir tuomet gavom informaciją, kad mes turim kad susirinkimo vieta yra Ismailija miestas, kuris yra realiai už 2 gerų valandų kelio nuo Kairo Mhm. ir kuriame va ten susirinksim ir tada jau bus pateikiama tolimesnė informacija. Bet mums buvo liepta į tenai važiuoti ne kažkokiais autobusais, kur mes kolektyviai visi važiuotume kartu, bet buvo liepta lipti į taksi po 3-4 aktyvistus vienam taksi, tai įsivaizduokim 4000 aktyvistų, tai mes kalbam apie 1000 taksi automobilių važiuojančių į Ismailiją miestą, kuris beje yra Sueco kanalo kaip ir vienas centrinių taškų, tai yra vienas labiausiai saugomų taškų Egipte. Ar tas sukėlė kažkokių įtarimų tau? Taip, iš karto ir Mm. labai džiaugiuosi, kad ten tose eitynėse taip pat buvo atskridęs dalyvauti vienas mano ilgametis draugas, amerikietis, kuris yra ir kairė gyvenęs kelis metus ir vidurinius rytus pažįsta ir tuo pačiu gazoje yra netgi gyvenęs. Artimuosius. Artimuosius rytus arba tiksliau pasakant, ne kolonialistų kalba, tai vakarų Azija. Vakarų Azija. Taip. Būtent, nes Taip. geografiškai visi vakarų Azija, o artimieji tai čia nuo mūsų matuojant. Tai Ir kam jie rytai? būtent. Mm. Tai įtarimų iš karto kilo, nes vėlgi Egipto kontekstą žinau neblogai, ne taip giliai kaip mano draugas, tai dėl to vat, mes kartu su juo konsultavomės, ką daryti, nes viskas pradėjo atrodyti kaip gerai paruošti spąstai. Mhm. Būsime tiesiog sugaudyti po tos 4 žmonės ir deportuoti, nes deportavimas jau vyko, jau kai kurie buvo deportuoti oro uoste atskridę, nes tarkim, kai kurie naiviai tikėjosi, nežinau, kad Egiptas bus labai, labai toks receptyvus ir skrido jau iš karto su Palestinos atributika ir didelėmis grupėmis, tai jie tiesiai buvo išsiųsti namo, jie niekur į Egiptą net nepateko. Taip pat buvo areštuoti ir sulaikyti kuriam laikui Alžyro piliečiai ir apskritai Egipto režimas arabams, galima sakyti, kad taiko šiek tiek kitokias sąlygas negu mums su vakarietiškais pasais ir balta oda. Mm. Tai mums pasisekė labiau. Tai visą tą aš jau žinojau prieš skrisdamas ir mačiau, kad žmonės yra sulaikomi, dėl to, kai skridau, aišku, skridau kaip turistas, bet va čia ir buvo toks esminis momentas, kad mums buvo pateikta informacija, kad su Egipto valdžia kaip ir kažkokiu lygiu visa tai yra suderinta. Kas man atrodė gan keista, bet tuo pačiu, nu, kadangi organizatoriai taip iškomunikavo, tai aš tuo ir tikėjausi. Ir tada, kai mums buvo jau pasakyta lipti į tuos taksi, tada vat būtent ir aš supratau, kad su Egipto valdžia čia niekas derinta nėra ir kad Mhm. viskas atrodo kaip labai gerai paspęsti spąstai. Ir Mhm. tada nuo šito momento pradėjo viskas eiti dar keistesnė linkme, nes mes visi bendravom, turėjom tokius vidinius čatus per vieną iš tų atseit saugių programėlių. Ir pradėjo eiti informacija, kuri buvo visiškai prieštaringa viena kitai. Tai vieni sako, važiuokit, viskas čia gerai, kiti nevažiuokit, čia jau yra sulaikomi.
ir prasidėjo toks iš tų vidinių čatų žiūrint, sakyčiau, visiškas absoliutus chaosas ir tas dar labiau tik tai patvirtino, kad kažkas vyksta negerai ir tuo pačiu su daugiau laiko vis labiau darėsi aišku, kad, nu, paprastai tariant, esame infiltruoti ir kad tarp mūsų yra Mm. blogų žmonių, turinčių visiškai kitus ketinimus, tai ar agentų jau šito genocidinio vieneto Izraelio, ar Egipto valdžios, čia jau sunku pasakyti, bet tikrai turėjom Trojos arklį ir turėjom ne vieną. Labai nemalonus jausmas iš tikro, ar ne, kai atvažiuoji su geriausiom intencijom genocido akivaizdoje. Um, ir realybė tokia, kad yra spastai, žodžiai, kuriuos suvartoja, ar ne, spastai, infiltracija, Trojos arklys, labai negera net ir širdį, ar ne? Kaip reikėjo vat, su tuo dylinti toj pačioj situacijoje būnant jau? Viena tai negera širdį, bet kita tai tiesiog tada pats turi nu, stengtis blaiviai kažkaip įvertinti, atmetus tai, Mm, kad esi jau tenai, kad jau yra ir išleisti pinigai, laikas, nu, daugybė dalykų, ką galima, nežinau, pavadinti ekonomistai, tai vadina sunk cost, kad tai yra jau kaštai, kuriuos tu patyrei, nebūtinai piniginė ir kad dėl to tas tavo mhm, nebeturėtų sprendimų įtakoti sekančių ir labai sunku šito atsikratyti. Tai buvo kitas tiesiog dėl saugumo labai, labai rimtas pamastymas, nes va čia kita tokia platesnė tema apie tai, ko tikėjosi kai kurie iš dalyvių. Aš beje buvau, kadangi paskutinę minutę prisijungiau, tai Lietuvos delegacijos nebespėjo organizatoriai sukurti. O Lietuvos delegacija be manęs buvo dar viena lietuvė, su kuria aš fiziškai man susitikti nepavyko per tą laiką. Tai mūsų delegacija būtų buvę realiai du žmonės. Tai aš ne Lietuvos delegacijai buvau priskirtas, o JAV delegacijai. Tai galiu daugiau pasakoti tik tai apie tai, kas vyko JAV delegacijai. Tai bet apie tai, ko tie eitinių dalyviai kiti tikėjosi ir kiek jie suvokė kontekstą, ten tos vietos, kurioje jie esą, bendrai va, šito vakarų Azijos kontekstą, Egipto kontekstą. Tai žinant Egipto kontekstą ir tai, kaip Egipto valdžia susidorojo, tarkim, su arabų pavasario dalyviais, su žmonėms mm, protestavusiais prieš diktatūrą, tai visiškai nenustebintų, kad galėjo visas tas pasisukti ir į daug labiau smurtinę pusę ir dėl to buvo labai toks, sakyčiau, stiprus nerimas ir netgi vienu momentu reikia pripažinti, kad ir stipri baimė. mhm, Nes nežinojau, ko galima tikėtis ir kurioje vietoje Egipto valdžia nuspręs, kokį mums atsaką jinai duoti. Ar jisai bus visiškai kažkoks švelnus, ar jisai gali būti toksai, kuris parodytų kitiem, kad jūs daugiau tokių dalykų nesugalvokit čia mūsų žemėje daryti. mhm, Ir dėl to mūsų buvo su tuo mano draugu sprendimas buvo, kad šiek tiek mes palauksim, nes galų gale ten bet kokiu atveju tie kariniai patikros punktai užsikimšo nuo šito kiekio automobilių. Beje, labai didelė dalis eisenos dalyvių pasirinko ir likti kairę, lygiai dėl tų priežasčių, tų pačių priežasčių, manau, kaip ir mes. Nes mhm, tai netrodė kaip suderinta su valdžia ir tai iš tikrųjų atrodė kaip spastas. Ir esminis pasilikimo momentas buvo tas, kad jeigu mūsų gaudo po keturis ir išsiunčia ar ten areštuoja, tai nėra nieko net parodyti pasauliui. Ir tada vis tai išeina visiškas absoliutus fiasko. Ir dėl to tai atrodė mhm. labai labai keistas sprendimas tiesiog siūsti vieną, tai buvo visiškai, manau, nu, rizikavimas žmonių, tai tarkim gyvybėm, nes vieni žmonės, vieni iš dalyvių suvokė, kur jie yra, o kiti visiškai elgėsi ir komunikavo, kiek vat, matėm, taip kaip, nežinau, jie būtų Šveicarijoje. O jie tikrai ne Šveicarijoje ir į tą kontekstą reikia būtinai atsižvelgti. Taip. Tai grįžtant dar prie tų pakopų, čia buvo esminis sprendimas tavo Taip, pasilikti kairę, duoti savo laiko ir stebėti, kas vyksta toliau, ar ne? Ir nuo to taip, teisingai. viskas keliavo kur, į kokią pusę pasisuko. Ir viskas keliavo į tą Tiesiog, pusę, kad dalyvių pasai buvo tų, kurie nuvažiavo. Tai yra, iki Ismailijos nuvažiuoti reikia kirsti ne vieną ir ne du karinius patikros punktus. Ta prasme, Egipte iš vieno miesto važiuojant į kitą, visur tai yra daroma. Ir mhm, ypač tokia mieste kaip Ismailija, kuris yra, kaip ir minėjau, Sueco kanalo vienas centrinių taškų.
Karinė zona Aišku, praktiškai, ar turistas ne? atvažiavęs į Egiptą nelabai tuos dalykus mato, nes turistams yra sudaromas toks, sakyčiau, kaip burbulas, kuriame jie savo atostoginiam burbulė būna, nesuvokdami iš tikrųjų, kas vyksta aplinkui. Mhm. Tai dalis dalyvių buvo sulaikyti pirmam kariniam punkte, dalis antram ir dalis trečiam. Buvo kai kurie, kurie vyko iš vis pavieniui, pavyzdžiui, autobusais, netgi jiems pavyko pasiekti Ismailę, bet ten jie liko vieni. Ir tie, kas buvo kariniuose patikros punktuose, buvo iš jų atimti pasai, tie, kas dar ir drįso ginčytis ar ten kažkaip įžeidinėti policininkus, iš jų buvo atimti ir telefonai. Tuomet dalyviai nusprendė protestuoti Egipte, bet kokia protestų forma, netgi didesnio susirinkimo forma yra nelegalu, o protestas tai yra absoliučiai nelegalu. E, bet vėlgi, čia mūsų baltoji privilegija apsaugojo. Tai kas, iš esmės, kas nutiko, jie liko protestuoti tenai ir liko ir ruošėsi tenai būti netgi per naktį. Tada Mhm. Egipto valdžia atsiuntė specialius šitus riaušių policininkus, bet jie ne visai riaušių policininkai, nes jie ir ginkluoti, ne tik tai bananais. Mhm. Apsupo šitus protestuotojus ir, kas va čia labai, sakyčiau, toks, šiaip ne pirmą kartą Egipto valdžia tokią taktiką naudoja. Tai protestuotojų policija praktiškai nebuvo naudojamas smurtas prieš protestuotojus. Buvo vienetai dalyvių, prieš kuriuos buvo policija panaudojusi smurtą, bet bendrai imant, policija prieš protestuotojus smurto nenaudojo. O ką padarė vietoj to, tai pasamdė ir tam netgi yra specialus terminas, žodis apibūdinti šitas grupės, bet pasamdė vietinius žmonės arba imigrantus ir čia gali būti pasamdė, tai reiškia, kad tiesiog davė valgyti arba pažadėjo kažkokį, kad ten, nežinau, į brolį iš kalėjimo išleis. Mhm. Ir tuos žmonės, kurie atrodė kaip egiptiečiai, jie pradėjo puldinėti šitus eisenos dalyvius, mėtyti juos vandens butelius, ten rimbus kažkokius atsinešė, pradėjo į smurtą, Provokatoriai. puldinėti provokatoriai. Mhm. Pradėjo visom visai. Ir tada Egipto valdžia kaip ir turėjo, nu, kažką daryti, nes, nu, negerai. Protestuotojus kažkas puola, vietiniai žmonės nepatenkinti, reiškia, šitą visą akciją. Ir jie tada palaikė dar kurį laiką visą šitą, tiesiog policininkai stovėjo ir žiūrėjo, kaip visa tai vyksta. Ir tuo pačiu, kad ir patiems protestuotojams pasidarytų aišku, kad čia į gerą niekas nenueis. Ir tuomet Mhm. maždaug vidurnaktį policija jiems kaip ir davė pasiūlymą, kad juos visus sukrauna į autobusus ir išveža į Kairą. Gražino jiems pasus ir išvežė į Kairą. Ir tuo pačiu buvo vietiniai spaudo, vietiniuose socmedijos kanaluose išėjo video, Mhm. kuriame, pavyzdžiui, mes vidiniuose kanaluose tokio video nematėm ir net jis atrodė visiškai kaip padirbtas, kuriame buvo, kad egiptiečius puola kiti arabai, kurie atrodo visiškai kitaip negu egiptiečiai, apsirengę visiškai kitais Mhm. tradiciniais drabužiais. Tokio atveju, kad vien arabai važiuotų į karinį patikros punktą, nežinau ir jo nebuvo, kiek žinau, po to ir su organizatoriais, kai kalbėjom. Tai tam video tiesiog buvo parodyta, kaip vat, kažkokie arabai puola vietinius egiptiečius ir dėl to Egipto valdžia turi reaguoti ir šitas eitynės nutraukti. Tai vėlgi, kaip ir dar noriu akcentuoti, kad to, kiek žinau, nebuvo, tas video ir ta situacija buvo tiesiog sukurta tam, kad nutildyti šitą maršą. Tu kai kalbi, tai toks vaizdas susidaro grino samišio, žinai, ir turbūt tyčia sukurto. Kaip manai, maršas neįvyko, dar atminkim, kad tą patį šeštadienį, sekmadienį, kai tas maršas jau turėjo vykti, mm, pa- sužinojom apie tai, kad genocidinis Tel Avivo režimas užpuolė Iraną, ar ne, ir visas dėmesys nukrypo ten. Bet bendrai paėmus, kaip manai, yra kaltų, ar kas yra tie kaltieji, kodėl šitas maršas nevyko, ar gal jis net ir neturėjo įvykti, gal nebuvo toks jo planas? Na, čia galima jau čia toks eiti į kažkokių teorijų vedimą, bet neturint įrodymų, tai būtų tiesiog kažkokių hipotezių vedimas. Tai taip, viena hipotezija Taip. galėtų būti, kad maršas iš pat pradžių buvo, kaip, nežinau, lietuviškai, angliškai, design to fail, ta prasme, jau buvo tikslas, kad jisai neįvyktų. Viena tokia prielaida, bet aš sakyčiau, kad jinai yra, jai dėčiau labai mažą tikimybę.
Manau, kad kiek žinau, beje, ir iš organizatorių, nes vėliau teko susitikti su kai kuriais iš pagrindinių organizatorių, tai derinama su valdžia buvo ir jiems buvo duota, sakykime, klaidinga informacija ir kažkokia iliuzija, kad tai yra suderinta. Dar gali būti, kad viskas pasikeitė labai stipriai būtent dėl Izraelio atakos prieš Iraną ir Irano atsakomųjų veiksmų, kad staiga visa saugumo ir politinė situacija regione keitėsi ir valdžia priėmė visiškai kitokį sprendimą. Čia irgi tam tikrą Mhm. galima tikimybę duoti. Ir bet kokiu atveju tikrai buvom infiltruoti ir tikrai buvo paskleistas visiškas chaosas ir sąmyšis. Ir paskutinis elementas, tai vis tik tai, kad norėjimo padaryti gerą nepakanka, ypač kalbant apie Mhm. tokią temą kaip Palestina. Reikia suvokti, kad taip būsi infiltruotas ir turėti tam kažkokį planą. Reikia suvokti vietinį kontekstą, reikia suvokti, kas realiai tau iš tikrųjų gali nutikti. Tarkim, arabų pavasario metu vienas italas buvo užmuštas tuo protestu Mhm. metu. Jo šeima iki šiol ieško teisingumo ir nors jis ir italas su Italijos pasu, to teisingumo negavo. Ir tai buvo greičiausiai režimo, kuris ten bebūtų, nes keitėsi tuo metu režimai Egipte, signalas vakariečiams, kad nesikiškit ir neamplifikuokit šitos situacijos pasaulio spaudoje. Ir lygiai taip pat Taip. galėjo nutikti ir čia. Ir dėl to ačiū Dievui, kad viskas baigėsi labai gerai, sakykim. Vėliau, beje, pagrindinis organizatorius buvo suimtas vieną kartą, tada dar buvo suimtas antrą kartą. Ir va čia trumpam dar prieš pabaigą papasakosiu, kad viskas tuo maršu kaip ir nesibaigė, nepavykusiu, tarkim, tuo išsiuntimu visų atgal į Egiptą į Kairą autobusais. Toliau vyko sekančiom dienom susitikimai regioniniais lygmenim, vėlgi aš dalyvau JAV regionuose. Kaip E, simboliška, Andriau. taip, ir ironiška. E, e, tai dalyvau regioniniai, nacionaliniai ir tada tarptautiniai susitikimai, kuriuose žiūrėjom, kaip mes, kadangi mes jau visi tenai, ką mes dar galime padaryti. Ir, Mhm. ir, ir po kurio laiko paaiškėjo, kad vis tik tai padaryti nelabai galim iš vis kažką daugiau. Ir vėlgi, kadangi buvom infiltruoti, tai valdžia žinojo, kad tokie pokalbiai toliau vyksta. Ir tada prasidėjo žmonių traukimas iš viešbučių, 4 ryto, išvežimas į oro uostą, deportavimas, kai kurių sulaikymas ir pralaikymas, tarkim, kem 8 valandas. Pagrindinis protesto organizatorius beje buvo sulaikytas antrą kartą ir, kiek žinau, patyrė fizinio smurto ir galbūt kitų dalykų ir Mm. buvo deportuotas. Kad gautų žinutę, kad viskas jau maršas baigėsi, jūs visi važiuokite namo. Tai va šitas maršas baigėsi, jūs visi važiuokit namo. Andriau, tavo vertinimu, bendrai paėmus, iš viso šito sąmyšio, iš viso šitų kelionių, visų šitų didžiulių lūkesčių ir susidūrimo su realybė, kas iš to Palestinai? Ah, Palestinai tikiuosi, kad Gazui žmonės, arba ne tik Gazui, vakarų krante matė šitą bandymą. Jiems tikrai nereikia aiškinti kitaip negu vakariečiams su mūsų, sakyčiau, tokiu dažnai naivumu, kurio beje aš irgi pats ilgą laiką labai daug turėjau, nes visa mūsų spauda, žiniasklaida tą nuolatos pumpuoja. Em, Manau, kad jie puikiausiai suvokė, kokiam kontekste mes esam, kad mes esame Egipte. Jie puikiausiai žino, kad, tarkim, Egipte Sudano, tarkim, pabėgėliai nuo Sudano karo turi pabėgėlio statusą. Pabėgėliai iš Ukrainos turi pabėgėlio statusą. Ir vieninteliai, kurie neturi pabėgėlio statuso, yra palestiniečiai. Ir čia priežastys vėlgi yra tos, kad režimas iš esmės dirba su JAF ir, nu, realiai net nelabai turi kito pasirinkimo. Tai Mm. tikiuosi, kad žinutę, vat, palestiniečiai pamatė visas šitas mūsų pastangas, tuo pačiu pasaulis, kad pamatė, kad yra galima kažkaip daryti ir kitokius veiksmus, ne tik tai vėlgi išeiti į gatves ir mojuoti su vėliavom, ir tie kitokie veiksmai, ta prasme, užsienyje mes turim pavyzdžių, kur yra ginklų šitos įmonės užimamos, apipurškiamos ten raudonais dažais, užblokuojami laivai, ginklų iškrovimui ir taip toliau, kas yra visi šitie tiesioginio direct action pavyzdžiai. Tai vat šitas maršas yra vienas iš jų, bet
vėlgi, vienas, sakyčiau, esminių elementų, kuris ir tuo pačiu visiškai nuėmė ir pasaulio spaudos, ir pasaulio žmonių dėmesį nuo maršo, tai buvo ne tik tai tas sulaikymas kariniuose patikros punktuose, bet esminis momentas buvo Izraelio ataka prieš Iraną, kuri beje, jinai tikrai nebuvo skirta nukreipti dėmesio nuo maršo, jinai vienu šūviu buvo nušauta daug zuikių. Tai ir tai, kad Knesetas, Izraelio parlamentas turėjo būti paleistas, tas buvo sustabdyta, nes būtų Netanjahu netekęs savo kėdės. Prancūzijoje turėjo vykti Palestinos konferencija, kurioje turėjo būti kurioje JAV, Didžioji Britanija ir Prancūzija žadėjo pripažinti Palestinos valstybę. Ta buvo irgi nutraukta, atšaukta. Daugybė skirtingų buvo, sakykime, priežasčių, dėl ko Netanjahu pasirinko apšaudyti Iraną. Ir Man tuo atrodo, kad nuo mhm. maršo visiškai buvo nukreiptas dėmesys ir tuo pačiu visiškai pakeista saugumo situacija pačiam Egipte. Ir vėlgi, sakau, gali būti, kad jinai turėjo esminės įtakos Egipto valdžios sprendimam, ką daryti su tais maršų dalyviais. Taip atrodo, kad visos šitos atakos yra tiesiog tęsinys viena kitos, ar ne? Ataka prieš Gazą, prieš Vakarų krantą, prieš visas Palestinos teritorijas, prieš Iraną, prieš Siriją, prieš Libaną, kurio liktais 5 kalvos dar yra Jemeną. okupuotos, prieš Jemeną ir taip toliau. Man tai atrodo kaip vienas didžiulis kažkas, ar ne? Tai čia nereikia netgi kažkokių teorijų, ar čia kiti, manau, kad atsirastų tokių, kurie pradėtų vadinti čia kokiam nors konspiracijom. Nereikia to, nes Izraelio vadovai patys tiesiai šviesiai apie tai kalba. Ta prasme, Taip, Bezalel Smotrich, Izraelio finansų ministras, ar buvęs, ar esamas, jau nebežinau. Tiesiai šviesiai sakė, kad ta vadinama didžiojo Greater Israel idėja, kad jiems reikia ir gabalėlio Saudo Arabijos, ir gabalėlio Egipto, ir Libano, ir Jordanijos, ir Sirijos. Tuo prasme, ir tą mes matom prieš savo akis vykstant. taip, taip. Andriau, ar yra dar kažkas, ką vat, norėtumai, kas manai yra labai svarbu paminėti šitoj temai? Gal norėčiau akcentuoti, kad kaip be buvo, kaip be pasisuko visas ta Mm, eisena, pats faktas, kad tiek žmonių ir suskrido iš ten skirtingais duomenim 60 ar 80 valstybių. Apie 4000 dalyvių metė savo gyvenimus, išleido belekokius pinigus tiem lėktuvo bilietam, rizikavo, kai kurie patyrė tokią baimę pirmą kartą gyvenime, kai kurie buvo deportuoti, kai kurie buvo netgi areštuoti kuriam laikui, kai kurie vėlgi pasai atimti, kai kurie patyrė smurtą ar tų vietinių gaujų, kurios buvo pasamdytos, ar policijos. Em, žmonės, žmonės rizikavo. Žmonės į tai, nežinau, investavo, ką jie gali. Ir čia aktyvistai tai yra niekieno neremiami. Čia visi tai daro iš savo organizacijų ar iš savo kišenių ir tos organizacijos vos laikosi ant kojų, kaip ir Palestina LT, kur mes iš aukų mm, gyvenam. Ta prasme, tai yra neįtikėtinai gražu. Ir ne tiek taip, svarbu, sakau, kas pasisekė ar nepasisekė, man atrodo, pats tas faktas turėtų įkvėpti ir toliau šitus dalykus daryti. Ir nežinau, kiek tie gandai teisingi, bet Malaizija, tarkim, organizuoja flotilę 1000 visokiausių laivų plaukimų į Gazą, kad irgi sustabdytų tą vykdomą genocidą ir badą tą. Tai manau, kad čia esminis momentas, taip. kad solidarumas, pasaulinis solidarumas ir tai, kad žmonės mato ir žmonės supranta, kad nereikia tikėtis pokyčio iš valdžių. Mm, Nes 20 mėnesių mes valdžiom bandom įrodyti, kad genocidas vyksta. Tarptautinis teisingumo teismas irgi yra jau labai nedviprasmiškai pasakęs, kad Netanjahu yra ieškomas karo nusikaltėlis. Tai taip, reikia kažkokių jau kitokių veiksmų, kad tai sustabdyti ir ačiū Dievui, kad tokių žmonių yra ir manau, kad jų tik tai daugėja. taip. Ačiū tau labai, Andriu. Labai smagu. Ir toliau dirbam Palestinos labui, ar ne? Dirbam, nesustojam, nes genocidas tęsiasi, o čia nėra ne tik tai apie Palestiną, kaip ir visi matom, bet jau yra Taip, apie mus. Jeigu Vokietijoje už tai, kad esi su kufija, gali tave policija sudaužyti ir areštuoti ir iškeltą bylas, tai dirbkim toliau, nes čia jau yra apie mus, jau seniai apie būtent, mus.
būtent dėl to, kai mes sakom, kad mes visi esam palestiniečiai, tai čia nėra tiesiog šūkis, tai yra praktiškai, Ne, jeigu ne jisai, šiandien, jis tai kuo rytoj, toliau, ar ne? kuo toliau, tuo labiau jisai tampa tiesa. Ta prasme, net jeigu anksčiau tai atrodė, buvo daugiau toksai, sakyčiau, metaforiniam lygiai Mm, pasakymas, tai dabar jisai tampa tiesioginė to žodžio prasme, kad taip, mes visi esam palestiniečiai. taip. Gera, Maikė, Andriau. Ačiū Ne. tau labai. Ačiū Mekui.